Lapkričio 5 dieną į Prienų Laisvės aikštę atvyko Eurobusas. Eurobuso kelionė po Lietuvą tai specialus Lietuvos finansų ministerijos remiamas projektas, kurio metu gyventojai tiesiogiai informuojami apie būsimą Lietuvos valiutą eurą. Susidomėję prieniškiai Euroturo programa galėjo dalyvauti su euru susijusiuose viktorinuose bei interaktyviuose žaidimuose. 2 mėnesius trukusi Eurobuso kelionė baigėsi. Turo metu buvo surinkta virš 180 renginių, aplankytos visos 60 šalies savivaldybių, kurių tarpė ir Prienai. Pakalbinome Euroturo komandą, kuri plačiau papasakojo apie vykdytą projektą. Šiandien Prienuose svečiuojasi Eurobusas. Sakykit, ką naujo papasakosit prieniškiams? Naujo gal iš tikrųjų nelabai ką, nes žmonės pakankamai matė, girdėjo per televiziją, per radiją, bet esam čia, kad atsakytumėme klausimus betarpiškai. Tai ko žmonės klausė, iš tikrųjų apie tai ir pasakojom. O sakykit, kuo domisi dažniausiai žmonės apie eurą? Dažniausiai žmonėm įdomu pamatyti pačius pinigus, kaip atrodys. Tai turim visą kolekciją, visus banknotus, monetas galima ne pačius gyvus pačiupinėti, bet turim lakstinukų, turim magnetukus padarytus originalaus dydžio. Tai žmonės žiūri, kaip sutalpinsi piniginę naują valiutą, kaip apskritai jie atrodo. Klausia, kur bus galima išsikeisti konkrečiai jų miestelėje, nes, kaip žinom, ir bankuose, ir kredito unijose, kai kurios, ir pašto skyriuose, tai kiekvienam individualiai, kiekvienam miesteliui pasakom, kur pas juos. O ar visgi atsiranda žmonių, kurie bijo euro ir jums kažką blogo apie tai pasako? Atsiranda iš tikrųjų ir tarp vyresnių žmonių, kurie, dažniausiai toks klausimas būna, žmonės įtikinę, kad keis santykių vienas prie vieno. Aš daug gaunu pensiją 700, tai gausiu 200 eurų, tai bus tas pats kaip dabar 200 litų ir kaip dabar reiks išgyventi. Tai tada bandom papasakot, kad nors tų pinigėlių bus mažiau, bet iš tikrųjų perkamoji galėta pati ir kainos atitinkamai tos 3,45 karto mažės. Ir viskas bus taip pat iš tikrųjų. Minėjot, kad turit pavyzdžio, ar turit tikrų eurų? Ne, tikrų eurų nesivežiojam, nors irgi žmonės dažnai klausia, ateina, ar keisit eurus. Tai visiems papasakom, kad gatvėse, turguose nebus keičiami eurai, tik tai tam skirtose vietose. Jūs, manau, teigiamai vertinate eurą, pasakykit žmonėm, kodėl euras bus geriau negu litas? Na, iš tikrųjų, pirmiausia, gerai keliaujantiems, kuriems nebereikės keistis pastoviai kažkur važiuojant valiutos. Gerai verslininkams visi pavedimai tarptautiniai atpiks, ta prasme, nebebus tų, tarptautinės kainos, bus kaip mūsų lietuviški pavedimai, taip ir kitas šalis. Patogiau galbūt dėl to, kad, kaip sakiau, jau mažiau tų pinigų. Iš tikrųjų, tai aišku, reiks priprasti skaičiuoti čia kažkiek per įnamojo laikotarpį, gal bus sudėtinga, bet kai prasim, tai visiems paprasčiau bus gyventi. O sakykit, į kokius miestus dar važiuojat be Prienų? Kiek jau esate aplankę? Esam, iš tikrųjų, planas yra aplankyti 180 Lietuvos gyvenviečių, tai praktiškai jau artėjam į pabaigą, šeštadienį bus baigiamasis renginys Kaune, tai va dabar ir važinėjom jau tik po Kauno apskritį. Esam aplankę apie 160 miestelių. Ir sakykit, ar žmonių susidomėjimas didelis jūsų vykdoma veikla? Aš tikrųjų skirtingai, priklauso nuo gyvenvietės. Būna, kur tiesiog vienas kitas žmogus ateina, būna, kur seniūnijos ir bibliotekos yra labai jau pasistengę informuoti žmonės ir tie žmonės iš tikrųjų ateina dėlėm grupėm. Labai dažnai pasitaiko, kad mokytojas atveda visą klasę moksleivių pasižiūrėti. Priklauso nuo miestelio. Kur dar keliausit? Ar Prienai vienintelis Prienų rajono vieta, kur keliaujate, ar Prienų rajone dar kažkur apsilankysit? Keliaujam. Šįryt buvom jau Jiezne, dabar Prienuose ir dar vakare važiuosim į Balbieriškį. Ar žinot, kas šiandien vyksta Prienų Laisvės aikštėje? Atvažiavo į Prienus Eurobusas. Taip, o ar tu domiesi euro, ar tu bijai jo, kad jis bus įvestas kitais metais? Aš labai nenoriu, kad jo įvestų, nes sudėtingiau, paprasčiau, man atrodo, visiems mes visi pripratę prie lito ir seniems žmonėms bus daugiau paprasčiau. O ar nemanai, kad visgi reikia keistis, tobulėti? Aišku, reikia, nes mes Europos Sąjungoj, bet man prie širdies litas. O kaip tu manai, ar pritari euro įvedimui? Ne, aš pritarsiu draugiai ir nelabai pritariu, nes visgi visi esame pripratę prie lito. O galbūt žinai, kokių privalumų, kodėl bus euras, kodėl visgi buvo nuspręsta įvesti eurą? Na, mano žiniomis, tai mes įstodami į Europos Sąjungą pasirašėme sutartį, kurioje buvo vienas iš nurodytų punktų, kad turime įsivesti eurą. Tai jau čia nieko kaip nepakeisime. O ar manai, ar pakeisi būtent tau gyvenimą eurų įvedimas? Iš pradžių galbūt taip, gal sudarys sunkumų, perskaičiau vien kainas ar kažkas tokio, nežinau net, bet nemanau, kad labai tai įtakos gyvenimą. O jūs pati ar pritarėte eurų įvedimui? Nu taip. O kodėl, nes yra daug žmonių, kurie visgi nepritaria?
Ką žinau, nu kas bus, tas bus gerai, nu. Vis tiek kitaip nebus, kad tu ką nori šnekėk. O ar manot, kad bus sunkiau gyventi, ar visgi pagerės gyvenimas žmonėms? Nu, kai bus, tai bus, ar šiaus mirties nebus. O ar jums pačiai nebus sunku prisitaikyti, perskaičiuoti, kainas visgi skiriasi? Ne. Ar žinai, kas šiandien Prienų Laisvės aikštėje lankosi? Taip, šiandien pas mus atvažiavo eurobusas. Ir ką jisai žmonėms pasakos, ar žinai? Aš manau, kad supažindins mus su euru. O tu pati asmeniškai ir pritari euro įvedimui? Šiaip asmeniškai ne, nepritari, manau. O kodėl? Manau, kad mes turėtumėm išlaikyti savo valiutą ir galbūt nėra palankus euro įvedimas. O jisai yra nepalankus paprastiems žmonėms ar turtingesniems verslininkams? Manau, kad paprastiems, žinoma. O jūs pati asmeniškai ir pritarėte euro įvedimui, kaip mano? Aš kaip pensininkė, tai pergyvenu. O dėl ko labiausiai bijot? Nu, kad labai mažai bus tos pensijos. Bet jeigu bus perskaičiuojama pagal santykį, kaip ir turi būti, tai gal tik atrodys taip, kad yra mažiau? Nu, gal. Numatysim, nors tau yra teko čiupinėti. O kaip manot, su kokiais sunkumais labiausiai susidur žmonės įvedus eurą? Sunku pasakyti, vieniem gal nieko, kitiem bus ir sunkiau. O kaip manot, palankiau tai verslininkams, turtingiems žmonėms ar nepasiturintiems? Nu, bus kai bus, bus visaip ir verslininkam, ir eiliniam žmogui, ir pensininkui. Priprasim. Tai reiškia, jūs nebijote euro ir norite tobulėti ir įsileisti nuo jovės? Ne, nuo mūsų priklauso. O jei nuo jūsų priklausytų, paliktumėte litą ar visgi eurą? Lita, man jis kažkaip tai labai mielas. O jūs kaip manot, ar reikia Lietuvai euro ar visgi ne? Tai kad reikia, jau nuspręsta viskas. Bet jūsų nuomonė, ar jūs pritarėte šiam euro įvedimui? Tai aišku. O kodėl? Kodėl yra gerai įsivesti euro? Jei mes esame Europos Sąjungoje, tai turime eurą cirkuliuoti visai sąjungoje. Bet kai pasikeis valiuta, nemanot, kad žmonėms bus visgi sunku prisitaikyti prie naujovių? Iš pradžių bus sunku, paskui ne pirmą kartą gėjoje skaičiai. Buvo rubliai, buvo vagnorkos, dabar litai. Tai jau žmonės pripratę. O jaunimas tai tuo labiau ir jėmlus naujaunį. Jūs manot, kad labiau sunkiau bus senesniems žmonėms negu jaunimui, taip? Aišku, nes iš pradžių su to, kada bus keičiami litai eurus, graža bus išduodama eurais, tai ten bus sunku susigaudyti. O kaip jūs manot, ar labai svarbu yra žmonėms iš anksto domėtis euro įvedimu, ar tiesiog ateis euras ir viskas sužinos viską žmonės savaime? Domėtis vis tiek reikia. Kas paskolas paėmė, keisis palūkanos, viskas, nu, taigi reikia domėtis. Nes taip, tik banga atsirita ir nusirita atgal, tokie dalykai, tai staigiai nesidaro. Ar pakankamai žmonės domisi šiuo dalyku? Nu, nelabai, man atrodo. Manot, kad per vangiai turėtų aktyvėti? Tai aišku, nu, vis tiek jau netruks čia tas pusantrų mėnesio praeitį. Ir paskui visi sakys, nežinojom, nepasiruošėm.